savaitę 7 Kauno dienose. Dainavimas tai iš viso yra visų organų masažavimas. Artikuliuokite aiškiai, kalbėkite burna, o ne kažkokiais žandais ar dar kažko. Toks, žinot, prekybinis požiūris toksai, aha, neperka prekės, tai reikia ją išimti iš apyvartos. Ir tada naktį užgesinam amžiną ugnį, nes irgi nieks nevaikšto naktį prie tos ugnies, tai kam čia dega ryškiai. Nu, aš tai trumpai čia kelis garsiukus, kad bent nors išgirstų klausytojai, kaip čia skamba čia tas instrumentas. Neklaus, kam skambina varpai, jie skambina tau. Šiai Ernesto Hemingvėjaus užrašytai frazijai metų beveik tiek pat, kiek ir šiam seniausiam Lietuvoje Kauno karilionui. Keliaukime į tarpukario Kauną, 1937-ieji. Čia generolo Vlado Nagevičiaus ir kompozitoriaus Juozo Talat Kelpšos iniciatyva įrengiamas pirmasis karilionas Lietuvoje. Kompozitorius Juozas Talat Kelpša pirmasis jį ir išbandė. Sovietmečių karilionu pradėjo groti kompozitorius Viktoras Kuprevičius, vėliau jos sūnus Giedrius Kuprevičius, taip pat Julius Vilnonis ir Raimondas Eimontas. Va čia vat, buvo kažkada tai repeticijų kambarėlis, reiškia, varpininkų šitoj patalpėlį. Ir čia stovėjo pačio maestro Viktoro Kuprevičiaus rankomis padirbdintas toks treniruoklis, reiškia, nuo kurio mes galėdom šiek tiek pasiruošti koncertams. O va, jis panašus buvo į to, va, tai šitą. Toks čia seno modelio, tas belgiškas. Apie maestro Viktoro mano patys puikiausi prisiminimai, tai buvo nepaprastai šiltas žmogus, nepaprastai išsilavinęs, kultūringas ir labai, kaip sakyt, paslaugus. Jis labai man daug padėjo, kadangi aš dar buvau jaunas vaikinas, dar atėjau čia visas ir tos garsius varpus, nes tuo metu tie varpai tai skambėjo per visą Tarybų sąjungą. Ir buvo kaip kažkokia, tai, nu, sakykim, kaip kažkoks stabas, kaip ikona kažkokia, tai prisiliesti prie jų, tai buvo kažkas tokio nepaprasto. Ir aišku, kad kinkos tos drebėjo. Tai jis visuomet nuramindavo. Kauno karilionui daugiau nei 80 metų. Šiandien tai vienas sudėtingiausių muzikos instrumentų pasaulyje. Taip, čia yra pagrindinė mūsų instrumento klaviatūra, atnaujinta 2006 metais. Kaip mato, čia ir užrašas yra Royal Eisbouts kompanija iš Olandijos. Ir šitas instrumentas yra žymiai lengvesnis skambinimui. Anas instrumentas buvo nepaprastai sunkus. Todėl kauniečių grojimo maniera tais laikais skiriasi nuo viso pasaulio grojimo manieros karilionierių. Kadangi visos pasaulio karilionieriai tai groja va taip kumščiais, ar ne? Šitaip pat spaudžia klavišus. O kadangi mūsų karilionas buvo labai sunkus, tai jeigu taip su juo pagrotum, tai iš rankų tavo nieko neliktų, ten visi kaulai išbirėtų. Tai mes grojom va taip imdami daugiau su pirštais, su riešo arba su delnu. Reiškia, kad, nu, kad šiaip, nu, saugot pirštus. Ir todėl mūsų ta, tokia grojimo technika labai stambinavo. Jeigu paskui nuvažiuodami į užsienį kokį festivalį, tai užsieniečiai dažnai stebėdavosi, kad mes taip pat grojam. Ir kai kurie net juokaudavo, sakydavo, kada jūs nustosite tos karvės spenius stampyti, reiškia. Kauno karilioną sovietmečiu, neskaitant Rytų Vokietijos, buvo vienintelis visoje Rytų Europoje. Belgijoje iš lietų varpų muzika Kaune skambėjo kiekvieną popietę. Atkūrus Lietuvos nepriklausomybę, kiekvieną savaitgalį. Kartais net šiokiadieniais. Prabėgus 25 metams nuspręsta karilionu groti tik vasaros sekmadieniais ir švenčių dienomis. Šiandien Kauno karilionas turi keli šeimininkus – Lietuvos krašto apsaugos ministerija bei Vytauto didžiojo karo muziejų. Tačiau būsimų koncertų tvarkaraštį dėliojo miesto savivaldybei pavaldus Kauno menininkų namai, kurių atstovų teigimu šaltųjų metų sezonų skambinti varpais neefektyvu. Dėl pačių paprasčiausių priežasčių, tai yra, kad tiesiog tuo metu klausytojai negali sėdėti sodelį ir klausytis tų koncertų. Ir tam, kad tiesiog karilionininkai grotų netušiai erdvei, netušiai aikštei, buvo nutarta, kad tiesiog koncentracija yra didesnė į šaltąjį sezoną. Nu gerai, sakykim, bet tai karilionas negroja ne tik žiemą, jis negroja ir kovo mėnesį, ir balandžio mėnesį, ir spalio mėnesį, ir lapkričio mėnesį, kai dar nėra taip šalta. Grodavau tais šaltais
mėnesiais. Ir aš nesakau, kad kiekvieną kartą buvo žmonių daug. Aišku, būdavo dienų su blogesniu oru, kur galbūt ir ne vieno nebuvo tokių, bet būdavo, kad pavyzdžiui, jeigu gražu saulėtas oras, sniegas, tai žmonių būdavo pilna. Pasak karilionininko Raimondo Eimonto, miesto valdžia koncertų skaičių sumažino taupimo sumetimais. Už vieną koncertą muzikantai gaudavo 50 eurų. Nes buvo parašyta taip, kad maždaug mes finansavimą jūsų sumažinam, kaip aš apskaičiavau, 4,7 karto, tai yra beveik 5 kart. Ir mes šis dabar jau kiks koncertais nesirūpinsim, mes nieko neorganizuosim, organizuokite jūs vos ne patys. Reiškia, mes jums duodam per metus 30 koncertų, kuriuos jūs galite susiorganizuoti, kada norit. Nu, aišku, dar jūs būtų gerai, kad paskambintumėte per vasario 16, be abejo, ten kovo 11, taram. Bet mes, reiškia, tik tai rekomenduojame, kad jūs tos koncertus rengtumėt, nu, gegužės, rugsėjo, ten spalio mėnesiais. Nu, tik to vat laikotarpio. Viso kita, tai jūs galite ir šis net negroti, reiškia. Palaukit, tai čia ne prekyba pirmiausia. Čia taip pat, kaip pasakyčiau, tai tada naktį užgesinam tą amžiną ugnį. Nes irgi nieks nevaikšto naktį prie tos ugnies. Tai kam čia dega, reiškia? Užgesinkim, sutaupysim biškelį kapikėlių. Pasakau nuo menininkų namų direktorės, karilionas mieste nepamirštas. Vyksta kasmetis varpų muzikos festivalis. Ir jau šiais metais jis vyks trečiąjį kartą. Ir iš tiesų, stebint jau tą lankytojų statistiką, nes mes ją sakame nuolat, tai per tą patį festivalio savaitgalį kariliono muzikos klausosi bene pusę metinio kariliono muzikos programos klausytojų skaičius. Tai akivaizdu, kad tiesiog tokios galbūt aktyvacijos ir koncentruotas turinys, jisai leidžia pasiekti žymiai didesnę auditoriją, negu kad įprasta koncertinė programa. Tai yra tik tai toks valdžios piaras. Nu, parodyt, kad mes Kaune va, turim tarptautinį festivalį, prisikviečiam užsieniečių, jiems visiems sumokam, pasidarės pasibaigė, viskas susidarė šlagbaumas ir pusę metų, daugiau kaip pusę metų nieko nevyksta. Tai čia, nežinau, čia yra kultūra. Kauno karilionas neturi specialaus treniruoklio, skirto repeticijoms, tad vienintelis būdas pasiruošti koncertams skambinti šiuo instrumentu. 2017 metais nebuvo leista nemokamai praktikuotis ir buvusia miesto karilionininkui Raimondui Eimontui. Šis taip ir neišvyko į tarptautinį varpų muzikos festivalį Vokietijoje. Nu, tada prasidėjo visokios tokie žaidimai, vilkinimai, biurokratijos, prasidėjo kalbos, reiškia, kad čia mes palauksim biudžeto, reiškia, sprendimo. Aš taip nesupratau, prie ko tas biudžetas, jeigu aš siūlausiu nemokamai groti. Neleido repetuot praktiškai, neleido pasiruošti, nors aš turėjau ten groti, iš esmės, beveik vien lietuviškas šiuolaikinės muzikos programą. Tai yra, norėjau propaguoti mūsų kultūrą, kaip sakant, lietuvišką, parodyti, kad čia mes irgi neborigenai, kad mes turim ir geros muzikos, ir modernios geros muzikos. 600. Tie karilionų skamba visame pasaulyje. 200 Niderlanduose, beveik 90 Belgijoje. Lietuvoje šiuo metu 5. Prieš 4 metus varpų muzika pradėjo skambėti Vilniuje, kur Šventųjų apaštalų Pilypo ir Jokūbo bažnyčioje įrengtas didžiausias vidurio Europoje – 62 varpų karilionas. Čia muzika skamba kiekvieną dieną net po 2 kartus. Klaipėdoje prieš 30 metų įrengtas karilionas miestiečius džiugina kiekvieną savaitgalį. Pas mus jau mes virš 30 metų, kiekvieną šeštadienį, sekmadienį, visas šventes. Principe nebuvo nei vieno koncerto nesugrotų per tuos metus šeštadienį, sekmadienį. Taip, kaip į darbą. Tai mūsų darbas. Taip ir yra darbas. Tikrai nieko negaliu pasakyti prieš miesto valdžias. Visos jos buvo palankios karilionui. Buvo tokių direktorių, čia mums anksčiau, kad maždaug tie mums norėjo ten. O kaip jūs klausite, kad ten sumažinti ar ką nors, tai jiems iškart buvo pasakyti, jūs čia ne jūsų reikalas, jūs turite rūpintis, kad tie varpai skambėtų tik tai. Dabar Klaipėdos karilionis gyvenimas yra žymiai aktyvesnis ir žymiai stipresnis negu Kauno. Dėl to, kad vardinu, kas yra Klaipėda. Nuo 87 metų Klaipėda iš karto, įsigijus karilioną, iš karto turėjo treniruoklį. Jie iš karto susikūrė kariliono festivalį tarptautinį. Ko pas mus dar nebuvo eilę metų. Bent jau iki paskutinių metų, kiek aš žinau, turėjo tos municipalinius du varpininkus, kurie rūpinosi ne tik tai, kad pagroti koncertus, bet jie rūpinosi vat, visa šita eiga ir to festivalių, ir to natų leidybą, kurie jie leido, ir patys aranžavo tos kūrinius, reiškia. Plius jie netgi įsteigė Klaipėdos universitete fakultatyvą kariliono grojimą. Reiškia, jie turi visą plokštę, visą komponentą elementų, kuriuos aš ir vadinu kariliono kultūra.
O pas mus kone kaip padaryta, nu kai valdžiai reikia, nu tai jūs čia biški pagrokit, reiškia, a visa kita mums nusispjauti, reiškia. Tokie yra samdiniai, vat, nu kaip chalturšikai, žinot, nu vat, kaip vestuvės, vat, mes jums pamokėsim, jūs jums tiek pagrosit ir reikite visas keturias pasaulio pusės. Mums daugiau net tas neįdomu. Tai va toks požiūris, man atrodo, kad ta Kauno Kariliono kultūra ir faktiškai ir griauna. Raimundas Eimontas – kaunietis, bene dažniausiai koncertavęs tarptautiniuose kariljonų muzikos festivaliuose. Tačiau dėl prieš porą metų priimto sprendimo mažinti kariljonų muzikos koncertų skaičių, šiandien muzikantas atsisako varpininko pareigų. Dar anksčiau sutartį su Kauno menininkų namais nutraukė ir Giedrius Kuprevičius. Antrus metus varpai skambina kariljonininkas Julius Vilnonis, bei vienintelė šiuo metu Lietuvoje tokiu instrumentu grojanti moteris – Austėja Staniūnaitytė. Vytauto didžiojo karo muziejaus kiemelyje varpų muzikos galėsite klausytis nuo gegužės mėnesio, kiekvieną vasaros sekmadienį iki rugsėjo. Na, o dabar mankšta jūsų balso stygoms ir diafragmai. Geri vyrai, gerai, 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 gerdami, gerai, gerai, gerai. La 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 la. Ir taip toliau, ir toliau. Pasiruoškite. Po šio reportažo galėsite pamiršti beveik visas ligas ir galbūt užsirašysite į chorą. Keliaukime į Kauno technologijų universitetą. Kartu su aukštųjų mokyklų studentais pradėsime 11-ąjį chorų konkursą Juventus 2019. I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Come on. Kas ketverius metus vykstantis studentiškų chorų konkursą Juventus organizuoja vienas seniausių Lietuvoje, daugiau nei 90 metį gyvuojantis jaunystės choras ir jo vedlė, chorų dirigentė Danguolė Beinarytė. Todėl, kad jinai yra jaunystė, visada jauna. Linksma, žavi, daininga. Šis choras iš kitų išsiskiria savo jaunatvišką energiją, neblėstančių maksimalizmo ir polėkių muzikai. Pirmąjį Juventus konkursą prieš daugiau nei 50 metų suorganizavo tuomečio Kauno Politechnikos instituto choro jaunystė chorvedys Robertas Varnas. Tuomet buvo sulauktas svečių iš Rusijos, Lenkijos, Ukrainos, Gruzijos, Vokietijos ir Čekijos. Šiandien šis tarptautinis studentiškų chorų konkursas yra vienintelis Lietuvoje. Šiais metais dėl geriausio choro titulo varžėsi 6 chorai iš Kauno bei Vilniaus. XIX amžiuje Europoje pradėjęs plisti chorų populiarumas neaplenkė ir Lietuvos. Tarpukarių chorai kūrėsi ne tik mokymo, bet ir kitose valstybinėse įstaigose. Sovietmečių patriotinės dainas pakeitė tuometę valdžią šlovinantys tekstai. Šiandien jaunimo susidomėjimas chorinių dainavimų vis dar neblėsta. Jų varyti nesuvarysi, jie mėgsta, jie fanatiškai dega, jie nori dainuoti, nori važinėti, nori studijuoti kūrinius, nori varia muziką dainuoti, nori bendrauti chorą su choru, kolektyvą su kolektyvu. Tai čia yra judėjimas, čia yra mūsų gyvenimas. Jaunimas yra žvalus, nori renkasi, bet visa tai priklauso nuo vadovo. Jeigu vadovas to nori, o nori 10 kartų daugiau, tai tikrai mes tą jaunimą turėsim. Bet jeigu vien tik tai iš jaunimo entuziastų, vis tiek turi vesti profesionalo ranką. Čia nu didelis darbas, kad sustyguot visą chorą, paruošti programą, tai čia yra nu ne vienos, ne dviejų ir ne trijų dienų darbas. Balsas ir klausa ir kūrinių visuma, bendromeniškumas, bendruomenė, gentis, šeiminiškumas, viskas. Mes, pavyzdžiui, su choru kepam blynus, kepa verda, kažkas valo, tvarko. Nu, va tokia šeiminiška aplinka mūsų chore. Mes ir dainuojam kartu, ir ruošiam renginius, ir daug laiko kartu praleidžiam, ir tai labai mūsų sukabina, ir mes mokomės vieni kitiem padėti. Tai yra toks bendromeniškumo ir muzikinio lavinimo galbūt bendras mišinys. Gal nežinau, tokia meilė muzikai, tai kažkaip ta diena suvieni ir labai gera, kai skamba kūrinys, atrodo visi dainuojama atskirai, bet gaunas bendras rezultatas labai geras. Aukštųjų mokyklų chorai vienyje ne tik įvairių specialybių studentus, bet ir įvairias kultūras. Vytauto didžiojo universiteto chore Vivere Cantus net 3 choristai iš Kinijos.
My name is Hu Zhai. Study, I'm master. My major is conductor. Same of this, yes. Do you like Lithuanian music? Yes, I very like Lithuanian music. Why? Because Lithuanian, I think it's very fantastic. Išmokti sekasi neblogai, galbūt su tartim ir kalba nekas, nes kol kas jie beveik jokia kalba nekalba, išskyrus kiniečių. Na, o dabar apie klausą. Ar galima tapti choristu, neturint klausos? Absoliuti klausa, tai jie ir vargšai, ir laimingi. Klaviatūra. Tu gali paspausti bet kokią natą ir jums tas absoliutininkas pasakys. Ten sol diez, fa bemol, si bemol. Ir bent net pasakys, kokioj oktavoj. Ai, tas žmogus be klausos. Negali būti jis be klausos. Jis turi klausą, bet jo nelavinta klausa. Jie reikia lavinti. Yra gamtos duota, kur jau duota ir duota 100%, kokia absoliutininkas bus. Yra šiaip geros klausos, bet yra kur bloga klausa, bet ją reikia lavinti. Bet nuo mažens reikia praeiti, nuo darželio, nuo mokyklos. Ir pabaigoje, kodėl choristus dažniausiai aplenkia įvairios ligos? Dainavimas tai iš viso yra visų organų masažavimas, kaip aš sakau. Ir tas kvėpavimas, jisai padeda visam kūnui, ta prasme, būti tvirtam, užsigrūdint. Kaip bėga šuo? Jis labai teisingai kvėpuoja. Tai bat, kažkas panašaus, įkvėpti, kad čia. Jeigu tu blogai kvėpuoji, tave ima visos lygos. Jeigu tu blogai kvėpuoji chore, tu nepaimsi aukštų gaidų, tau vargstygos. Biletenio tai neturėjau milijonas metų. Šiais metais aukštųjų mokyklų chorų konkurse Juventus vertinimo komisija geriausiai išrinko Vilniaus universiteto mišrųjį chorą Gaudeamus. Kitą metą 80-metį švesiantis choras apdovanotas už geriausią konkursinę programą. Kastyti, ar interviu davėjai ar ne? Tai dar duos interviu. Gerai? Dar duosi. 7 Kauno dienelom duosi. Gerai. Gal tavęs, kad rygrabą. O dabar jūsų laikas 450. Logopedė Dalia Bagdonienė. Aš esu Dalia Bagdonienė, Kauno lopšelio darželio viturėlis logopedė. Šiandien man duota 450 sekundžių ir štai kokie man duoti klausimai. Šiandieninės vaikų kalbos ypatumai, kodėl jie regis tingi praverti burną. Taip iš tiesų, per daugelio metų ilgus stebėjimus ir darbą su vaikais, dabar iššūkių žymiai daugiau su mažyliais. Jie tikrai tarsi tingi praverti burną. O kodėl? Priežastis, manau, aiški. Su vaikais vis mažiau bendraujama. Aišku, tai ne visų tėvelių problema. Tačiau, kai ateina vaikas į darželį, tu iš karto pamatai, iš kokios jis yra šeimos ir kiek jam yra skiriama pozityvaus dėmesio. Jeigu dabar vaikas prieš mokyklinukas nežino, kas tai yra upė, ežeras ir šaltinis, arba kad ant kaštono medžio auga kaštonai, o ant ąžuolo gilės, tai iš tikrųjų kartais ir širdelė suskausta. Todėl apie tai dažnai kalbam su tėveliais. Ar kompiuteriai, telefonai ir skaitmeninis pasaulis padeda kovoti su kalbos sutrikimais, ar kaip tik trukdo? Sakyčiau, dvejopai. Atėjęs vaikas į darželį, pradeda skaičiuoti angliškai, arba spalvas vardina anglų kalba. Klausiu mamos, kodėl jis sako pink, o ne rožinis. Mama sako, tai juk taip patogiau. O be to planšetėje yra dainelė, kur yra spalvos yra vardinamos anglų kalba. Jeigu norim, kad vaikai mūsų sklandžiai kalbėtų, tai kalbėkim su jais lietuviškai. Kalbėkim pilnai sakiniais, o ne tik rodykim pirštais, arba leiskim jam parodyti ir suprantam jau, ko jisai iš mūsų nori. Kalbėkim, daug kalbėkim vaizdžiai. Pasakykim, kad katytė šuoliuoja,
o vežlys šliaužia ar ropoja. Šiandien su savo vaikais pakalbėjau ryte, jau jie seniai užaugę, ir klausiu, ar jūs prisimenat, kokias aš jums knygas skaičiau? Tai dukra tikrai prisiminė, kad skaičiau Merė Popins, daktarai skauda, o sūnus prisiminė, kad aš kurdavau pasakas ir pati sekdavau jam, nors aš jų jau nebeprisimenu pati. Beje, daug tėvelių dabar labai gražiai kalba su vaikais, kartais tenka girdėti, jie veda vaiką namo, vaikas klausinėja ir tėvas labai labai gražiai aiškina. Bet ne visi. O kuo padeda kompiuteris ir telefonas, tai yra tikrai labai daug lavinamųjų žaidimų, kur galima jungti vaikams ir trumpai su jais pažaisti. Yra taip pat net ir artikuliacinių mankštų, kur galima jų pasimokyti ir atlikti kartu su vaiku, nes ne viską gali padaryti logopedas. Ar tiesa, kad berniukai kalba vėliau ir mažiau negu mergaitės? Mergaičių, jų visi tie raumenukai yra smulkesni, jie judresni, todėl galbūt mes ir matom, kad mergaitės išmoksta anksčiau tarti, aiškiai ištarti garsus. Berniukų stambesnė motorika, todėl gal jiems sunkiau r ar š ištarti garsą. Na, bet viską galima padaryti mankštos pratimais, išlavinti, išmankštinti. Nors čia irgi nėra taisyklė, būna visaip. Mikčiojimas vienas rimčiausių kalbos sutrikimų, su kokiomis didžiausiomis problemomis susiduria mikčiojantis vaikai ir suaugusieji. Jeigu tai yra tikras mikčiojimas, jį įveikti yra labai sunku. Kartais tėvai išsigąsta, kai vaikas pradeda kartoti pirmas skiemenį žodžio. Ir labai išsigąsta, kad tai yra mikčiojimas. Iš tikrųjų, tai yra tik tai fiziologinis reiškinys, nes vaiko mąstymas ir kalba vystosi labai netolygiai. Ir vaikas tarsi jau sumąsti ir nori labai labai daug ką pasakyti, bet tiesiog nesugalvoja, kaip dar žodžiai vėluoja, tie sakinukai jo vėluoja, bet vėliau tai viskas išsilygina ir problemos nebelieka. Mano praktikoje ne taip daug pasitaiko mikčiojančių vaikų, bet jeigu pasitaiko ir jeigu jis pats jau tą savo problemą suvokia, tai yra iš tikrųjų didelė socialinė problema. Ir kaip padėti, tai čia jau reikia spręsti individualiai, labai daug dirbti su tėvais, su šeima. Pirmiausia, tai reikėtų kreiptis į gydytoją neurologą. Jis nustatys priežastį, dėl ko tai vyko. Psichologai labai daug gali padėti priežastis nustatyti. Labai dažnai būna kažkokia įtampa šeimoje, įtempta atmosfera, konkuravimas tarp vaikų šeimoje. Ir vienas, tarkim, jaunėlis nenori labai atsilikti nuo vyresnėlio, o vyresnis jį visai persina ir jie konkuruoja tarpusavyje. Ir tada, vat, gali, jeigu vaiko nervų sistema yra kažkokia labilesnė, jautresnė, tai gali šitą problemą kilti tėtis ar mama, jeigu šią problemą turėjo, tai gali visko būti, kad kažkokie veiksniai neigiami gali išprovokuoti ir vaikui šią problemą. Tai yra žmonių, kurie labai aiškiai ir aiškiai kalba ir veda laidas, tarkim. Ir tai tiesiog malonu klausytis, išgirdus malonų balsą ir aiškiai raiškia tarti, tarimą ir be to ne tik tarimą, bet ir teisingai tariami sakiniai, gramatika teisinga. Intonacija. Dabar, nežinau, čia aišku iš užsienio atėjusi tendencija, kai nesuprasi, kiek kirčių yra viename žodyje. Ir labai gerai žinomi, kai kurie šou pasaulio atstovai taip kirčiuoja, kad žinokit, na, atrodo, kad jis tikrai nelietuvis. Nacionalinio transliuotojo Lietuvos televizijos tikrai labai puiku ir tikrai neturėčiau prie ko prisikabinti, tikrai ne. Labai, labai šauniai vedamos laidos ir vedėjai kartais tikrai girdis ir pasitaiko tų kalbos klaidų, bet tikrai tai nemasinis reiškinys, tai labai reta. Keletas kalbos padargų pratimų. Pirmiausia, tai reikia kalbinio kvėpavimo mokytis. Tai turi būti diafragminis kvėpavimas. Ne krūtinė, bet pilvu. Atsigulkim, įkvėpkim, užsidėkim gal kokį laivelį ar kokį daiktą ant pilvo ir tegu juda įkvėpiant, tegu jis keliasi aukštyn, o ne leidžiasi žemyn. Kai kalbam, atsisėskime tiesiai, nesikūprinkime, nesilenkime, niekaip nesivartykime. Artikuliuokite aiškiai, kalbėkite burna, o ne kažkokiais žandais ar kažko. Tikrai dabar specifinių pratimų neduosiu, nes tai būtų labai individualu. Reikia skaityti knygeles. Todėl, kad pirmiausiai tai padeda mūsų kalbai ugdytis. O kalba tau visada jinai padės. Kokių tikslų besiektum? Ar tai būtų tavo bendravimo priemonė,
ar tai didžiausia vertybė, kurią tu gavai su motinos pienu? Būti valdžioje reiškia būti žmogumi, o tas, kas ne valdžioje, tas beveik ir ne žmogus. Visą laiką prisimenu Seneko žodžius, kad norintis būti politiku turi turėti kiaulės akis. Visuomenė, kuri yra segmentuota, nesukurs demokratijos. Aš manau, visoje Lietuvoje yra demokratija. Jos visur yra, daugiau ar mažiau. Žmonės laukia išgelbėtojo. Kiti nepatenkinti, o aš sakau, neblogai. Šiandien tiek. Tiesiog likite su 7 Kauno dienomis. Laidos naujienas sekite 7 Kauno dienų ir LRT Facebook paskyrose. Laidos įrašai LRT mediatekoje.